auginam savo, kas lieka kitiem. Toks vairuokis. Vis tiek viską žiūri, kad būtų sveika su gamta. Bandom auginti viską, ką patys valgom. Tai toks ir tas krepšelis, nes vis tiek, nu, pats plačiai valgai, tai ir kitiem žmonėm reikia plačiai. Nes mūsų tokia idėja tai yra, nu, užauginti kokį 200 šeimų maistą. Tai vat mūsų idėja tokia važiuoti turgus, susirasti savo klientą ir, nu, kuo platesnį krepšelį pasiūlyti. Aš čia ateinu ir pasiskinu ir valgau. Man nereik savo atskirai šiltnamį turėti ar kažkur atskirai auginti. Tai vat parduodi visiems be problemų. Vaikas ten ateina, gali agurką įduoti, suvalgyti, nebaisu. Tai vat, nu, turbūt sąžinė svarbiausia. Man kas yra malonu, tai kad žmogui galiu aš pateikti sąžiningai sveiką tą maistą ir kad žmogus gali nusipirkti tą sveiką maistą. Ir žinau, kad tikrai yra daug tų žmonių sąmoningų, kurie ieško to maisto tokio sveiko. Tai ir jeigu jisai gauna 100% jau visiškai maksimaliai padaryta, tai man didžiausias džiaugsmas, didžiausia palaima. 3 metai, ketvirti gal, treti, ketvirti, taip dirbom. Prasidėjo, tai dirbom darbuose. Ir tas maistas toksai, nu, sudėtinga jį gauti, nusipirkti. Tai vat, sakom, reikia užsiauginti patiem. Tai vat, plėtėm, vištas ten auginam, daržovės kažką. Su dedekliam dirbom, nu, antis visokias. Ir pabiškai sakom, reikia bandyti parduoti kažką. Jeigu nori užauginti pardavimui, reikia daug investuoti. Ir, nu, paprastinti visus darbus. Tai vat, šiltnamis pastatėm. Technikos nupirkom kažkokios, tai kad kuo mažiau būtų rankinio darbo, nes daržuose tai daugiausia reikia mūsų rankom dirbti. Pikžolės, visas mes ravimės rankiniu būdu, ten yra pagrindinė ir auksinė taisyklė, kuo daugiau purenti žemę, tada neišsigali pikžolės ir tada kuo ir neapžalia daržai. Per savo klaidas vis tiek mokiniesi. Jeigu tau ir sako, tu daug ko žmogaus negirdi. Daug dalykų negirdi ir darai, kol nepasidarai klaidų, ne? Ir esmė tame, ir kas sunkiausia ūkiai yra, kad klaidas gali taisyti po metų. Turi ir gyvulius auginti, jeigu nori daržovės užauginti, nu, geras. Nes be gyvulių tai, nu, neįmanoma, aš taip įsivaizduoju ekologijos. Nes vis tiek tu taršas kažkas, ką tu dėsi augalą, kaip maitinsi. Tai gaunasi toks, tu priverstas vis tiek tą visą ratą užvesti. Mūsų dirvožemis yra iš komposto daromas. Ir mes kompostuojam 3-4 metus atliekas, šitas mėšlą ir tada trešiam taip dirvą, dar dedamės ir pelenus dedam, viską tokius natūralius dalykus. Tai jeigu tu viską darai palei sąžinę, tai viskas, nu, gerai ir gaunas. Nes tu vis tiek, nu, kiekvienas iš prigimties jaučia ar gerai daro, ar blogai. Tai vat, kai darai gerai, tai tau labai lengva gyventi. Kad aš galėčiau kažką važiuoti, trešti, purkšti ar dar kažką daryti, ne. Visiškai geriau tada viską uždaryti ir viskas. Pas mus aplinkui yra žemė, labai kalvota, labai kalvos didelės, tai mes visur pas mus, kurią žemės mes turim šitose vietose, tai visur pas mus yra pievos. Mes taip saugom ir minim tą žemę, kad jinai nerozuotų, nebūtų erozijos. Kaip yra pasakyta, pamaitink žemę ir tau augalai patys atsidėkos. Reikia gaminti žemę. Nes žemdirbys ir yra reikalingas ne kad naudoti žemę, bet kad gaminti žemę. Labai norisi pasidaryti ir dalintis su visais žmonėm, ne, kad jie irgi pamatytų tą gamtą, pajustų tą harmoniją ir visą tą pabuvimą gamtoje.